Sausio 30 dieną Šakių Varpo vidurinės mokyklos sporto salėje vyko tradicinė rajono sporto konferencija geriausiams 2008 metų rajono sportininkams pagerbti. Renginyje dalyvavo ne tik sporto visuomenė bei jai prijaučiantys asmenys rajono vadovai, bet ir svečiai Seimo bei Marijampolės apskrities viršininko administracijos. Patys garbingiausi tarp sausio 30 pagerbtų sportininkų, ko gero neginčų tvarka šįkart buvo dukart Europos automobilių kroso čempionas Nerijus Naujokaitis ir nekartą rankų lenkimo Europos čempiono titulą iškovoja sporto klubas Aidas atstovas Kęstutis Tarnauskas. Jiems sporto konferencijos metu skirtas nemažas dėmesys, atminimo prizai, garbingos juostos ir piniginiai prizai už pasiektus rezultatus. Būtent šių sportininkų pasiekimai praėjusiais metais daugiausiai ir lėmė, kad tradicinius rajono sporto klubų rinkimus šiemet laimėjo būtent Šakių techninio sporto klubas, kuriam priklauso Nerijus Naujokaitis. Antroje vietoje liko sporto klubas Aidas. Treti šiemet liko krepšinio sporto klubas Zanavykas, kuris praėjusių metų regiono krepšinio lygos čempionate iškovojo 5. vietą. Visų šių klubų vadovams buvo įteiktos atminimo taurės ir piniginiai prizai. Atsiimti apdovanojimų tą dieną ėjo ne vienas krepšinio, rankų lenkimo, dziudo, lengvosios atletikos, automobilių sporto ir kitų sporto šakų atstovai, sportininkų treneriai, klubų vadovai, sporto rėmėjai ir puoselėtojai. Man asmeniškai, viskas gražu renginys, bet žmonės kai pasiekia aukštumas ir kažkaip per skubėjimą nerandam galimybės juosius pagerbti. Labai viskas greitai, klubų sportininkai liko nepagerbti. Aš turbūt esu patenkintas, kad vis dėlto automobilių sporto, vadykime, mūsų klubas išrinktas geriausio rajone. Tai yra smagu, nes nors ne pirmą kartą, aišku, ir labai liūdna turbūt, kai visą laiką ir viso šalyje yra dėmesys yra krepšinių šiai dienai. Tai yra liūdniausia. Tai kol ta dalys nepasikeis, aš galvoju, ar verta siekti kažkokių rezultatų. Galvoju, kad nelabai. Taip yra šiai dienai Lietuvoje. Kodėl taip yra sunku anot Nerijaus suprasti? Galbūt toks požiūris likęs nuo sovietmečio laikų Žalgirio laimėjimų. Tačiau Nerijus Naujokaitis mano, kad krepšinis visame pasaulyje ko gero nėra net pačioje sporto šakų viršūnėje. Sutinku tam reikalė, bet vis dėlto aš galvoju ir apie ateitį. Tai jaunimui, koks tikslas siekti? Tegu pasako jaunimui, kad yra olimpiniai sporto šakos ant 3. Jas remsim, tai jas tik tai, vadykim, koncentruokitės ir jas sportuokit. Nerijus Naujokaitis nebuvo linkęs vertinti jam skirtos pagarbos tiek rajono lygio, tiek vyriausybės. Man, žinai, kas juokingiausia, kai sakau, atvažiuoja, pavyzdžiui, važiuoja, olimpinį, būna olimpiados, važiuoja Lietuvos rinktinė, ten Europą. Pasėdė, vadykim, krepšininkas, vėl šalinį krepšininkas, sakau, pasėdė ant suoliukų 12, kur nei kartų neišėjo, olimpinis čempionas. Tai apie ką šneka? Čia žmonės sudeda metų dedi tą dalyką, renki komandą, renki pinigus savo ir taškai ir rėmėjų ir, čempionas smagu, bet tai daugiau nieko. Tai yra, galvoju, kad dėmesys turėtų būti didesnis. Jeigu esi jau pasiekęs kažką, tai nesvarbu tu pasiekiai tenais. Ar bėgime, ar rankas laužė, ar jėtį metė, turi būti daug maž vienodai. Mes turim savo arkliuką, visi mylim ir domimės tuos, dedam savo laiką, savo pinigus ir draugų prijaučiančių pinigus, bet aš galvočiau jau, kada žmogus pasiekia tokias aukštumas, kada tikrai įrodo ne tik savo, bet ir pasaulį įrodo, kad jisai sugeba kažką padaryti, kažką važiuoti. Tai tokiems žmonėms, kai tau turėtų valstybė vis tiek kreipti kažkokį truputėlį dėmesį, skatint kažkaip tai suteikti galimybę toliau žmogui augti, tobulėti. Ne šventieji puodų žiedžia. Pavyzdžiui, aš labai realiai matau svajonėse Nerijų pirmo formulį. Pilnai, nesijuok, bet aš matau tokią viziją. Nebūtinai pakeis. Taip, Lenkas yra, kodėl lietuvis negali būti. Nerijus Naujokaitis ieško rimtų rėmėjų, kurie leistų sportininkų startuoti ralio kroso čempionate. Tai anot Naujokaičio šiuo metu yra paties aukščiausio lygio turnyras jam, kaip automobilių sporto aistruoliui. Kol bus sukonstruotas naujas automobilis, mažiausiai vieną sezoną Naujokaičiui teks praleisti. Tačiau jį kiek ramina tai, kad pernai pavyko apginti ir užtvirtinti užpernai iškovotą Europos automobilių kroso čempionų titulą.